Ekspertai pataria. Sveiki, radio klausytojai, sveiki ir tie, kurie įsijungėte vaizdo transliaciją, su jumis sveikinuosi aš, Darius Matas, laida Ekspertai pataria. Pernelyg mažas atlyginimas arba nuolat juntama įtampa – tai tik kelios priežastys, skatinančios žmonės keisti darbą. Prasidėjus naujiems metams, ko gero, tokių minčių turi daugiau žmonių negu metų pabaigoje. Kokiegi ženklai išduoda, kad pribrendome pokyčiams, apie tai mes čia laidoje plačiau ir pakalbėsime. Na, o mano pašnekovas – Mykolo Romerio universiteto lektorius, karjeros konsultantas Nerijus Kalajūnas. Sveiki. Sveiki. Pradėkime pokalbį gal nuo to. Jums pačiam, kaip karjeros konsultantui, ko gero nėra, na, svetimas tas žmogaus jausmas, kai kažkas atrodo yra negerai. Vaikščiau galbūt į tą pačią įstaigą ir buvo viskas gerai, o dabar vat staiga, jau gal net nestaiga, bet jaučiu, kad man nepatinka. Ką jūs patartume žmogui visų pirma daryti? Tikrai gyvenime būna taip, kad ir kartais mes tai vadiname tokia karjeros krize, arba kai ateina toksai skausmas, kuris tarsi kaupėsi ilgai, bet vat, atėjo kažkokia arba išorinis kažkoks įvykis paskatino ir vat, priverčia susimastyti ir iš naujo pervertinti. Kodėl aš esu čia, kaip aš tapau to, ko esu, o gal galėjau pasirinkti praeiti kažką kitą ir tada norisi praeiti kažko ieškoti, kodėl aš dabar ten įstojau, nuėjau dirbti tą vagą, o gal aš turėjau kitus pasirinkimus. Ir tada tarsi kažko tai gaila. Ir tas ateina. Ir tai nereiškia, kad nesi toje būtinai vietoje, kad tai yra pati blogiausia vieta. Bet tiesiog mes augame, tobulėjame, brestame ir iš naujo įvertiname tuos dalykus, kur esame. Ir tai yra normali, sakysim, brandos tokia stadija. Tačiau, nu, klausimas, ar iš tikrųjų keisti, tai pirmiausia, aišku, jeigu yra tas impulsas, tai reikėtų patyrinėti, kaip yra, kas man iš tikrųjų svarbu, paieškoti tų prasmių ir tos prasmės, kurios buvo vakar arba prieš kelis metus, jos šiandien galbūt nebegalioja, tai daug yra tų aspektų, bet vertėtų staptelti, jeigu toks ženklas jau atėjo, permastyti ir pasižiūrėti, panagrinėti kitus kelius. Aišku, ant karštų geriau nedaryti sprendimų, nes nu, darbas mums vis tiek yra labai svarbus apskritai gyvenime. Na, be darbo, be pajamų, ko gero būtų sudėtinga apskritai gyvuoti. Aš šios laidos tema gimė man tiesiog naršant socialiniuose tinkluose ir na, užtikau vieną straipsnį, kuriame buvo taip na, ir parašytas skambiai 5 žingsniai, kad jums metas keisti darbą. Tarp tų 5 žingsnių buvo išskirti tokie, kad, na, pavyzdžiui, darbas turi neigiamos įtakos kitoms jūsų gyvenimo sferoms, kai jūsų darbas na, prieštarauja jūsų turimom vertybėm, arba kai jūs negalite susikurti norimo savo įvaizdžio šioje įmonėje, kurioje dirbate. Taip pat, pavyzdžiui, na, tas rytis, kurioje jūs dirbate, keičiasi ir jūs matote, kad ten nebebus jums darbo po nežinau 5 metų ar po daugiau. Ir toks penktas toks, ne, ženklas, kuris buvo išskirtas tame straipsnėje, kad jūsų na, lūkesčiai jau nebesutampa su realybė, kuri čia yra. Jūs kaip vertinate tokius ženklus? Tai galėtų būti na, žmogaus savirefleksijos rėmas, ar ne? Kad atsisėdu ir vertinu save pagal šiuos 5 kriterijus ir tuomet žiūriu, ar man tinka ar netinka čia, kur esu? Nu, aš tai pirmiausia kritiškai labai žiūriu į tokius patarimus, o tų patarimų ten rasim ir 5, ir 10, ir 7, ir dar daug. Tai kažkiek jos racijos yra, nes daug dalykų nutinka mūsų gyvenime ir mes patys keičiamės ir keičiasi mūsų aplinka ir įmonių aplinka keičiasi, kuriuose dirbame. Tai nu, galima būtų vat, iš to, ką išgirdau, tokias 2 grupės išskirti didelės. Vienas dalykas yra išoriniai kriterijai, kurie tiesiog atsitinka, nežinau, krizė ateina, auga įmonė arba restruktūrizuojasi, arba kažkokių praranda klientus, baigėsi projektai, prasideda nauji, kažkokie drastiški pokyčiai įvyksta darbo aplinkoje, nežinau, pasikeičia vadovas, pavyzdžiui, ateina vadovas, su kuriuo sunku rasti kontaktą. Arba kuris jau kitoks, kuris reikalavo kažko kito. Arba darbuotojai pasikeičia, staiga pamatai, kad aplinkui yra daug jaunesnių kolegų, su kuriais sunkiau rasti kontaktą, kurių laisvalaikis yra kitoks ir jautiesi jau kažkaip kitaip. Bet pradžiai prieš, nu, matant tokius va ženklus, tai nesiūlyčiau nuspręsti, kad jau iš karto keisti. Nes dažniausiai mes patys esame dalis problemos, arba dalis problemos yra ir mumise. Tai pirmiausia, aš siūlyčiau pabandyti ją spręsti. Nes
tai nereiškia, kad nuėjus į kitą darbą nepasikartos, neatsineši tos pačios problemos. Tai ten, kur esi, ten, kur gauni algą, ten, kur dirbi, ten, kur labai daug pažįsti ir tik tai nedidelė dalis galbūt yra iššūkis arba netenkina, tai pirmiausia reikėtų paieškoti ir pabandyti išspręsti tos dalykus. Čia jūs labai sudėtingą užduotį dabar duodate. Na, pačiam suprasti, kad galbūt problema esu aš, o ne mano darbo vieta. Sunku žmogui pripažinti, kad jis pats yra atsakingas už savo savijautą. Nu, aš suprantu, kad tai sunku pripažinti, bet pagalvojus, ta prasme, labai lengva kitą apkaltinti arba numesti atsakomybę kitiems. Tačiau pats darbo keitimas, jis vis tiek bus didelė kaina. Tai prieš darant kažkokį pokytį vis tiek reikia prisimti ir savo atsakomybės. Tai prieš darant kažkokius, tai va tokius, sakysim, rekomendacijas arba išeimus, tai siūlyčiau pasižiūrėti, kas tenais yra. Ką aš ten galiu padaryti, kad galėčiau likti toje įmonė. Galbūt vienas iš dalykų – vadovas. Santykiai su vadovu iš tiesų yra labai svarbus. Mums reikia ir pripažinimo, ir palaikymo, ir vadovai keičiasi, ir vadovų nuostatos keičiasi. Ir mes patys keičiamės, jeigu mes buvom jaunas darbuotojas, mums daug kontrolės tiko ir patiko, bet staiga mes subrendome ir mes tada norime daugiau pasitikėjimo, daugiau laisvės, daugiau atsakomybių. Tai tos dalykus reikėtų pirmiausia diskutuoti su vadovu, su artimiausiu. Ir natūralu, kad vadovo dėmesio kiekvienam darbuotojui visą laiką trūksta. Nu, vadovo darbas yra brangesnis, tikrai jie neskiria arba tiek, kiek norime mes, būdami darbuotojais, negauname tiek dėmesio iš vadovų. Ir dažniausiai vadovai turi trūkumų. Ta prasme, jie irgi yra žmonės. Tai siūlyčiau pasižiūrėti į vadovo trūkumus, kaip mes patys, kaip darbuotojai, kaip komandos nariai, galime juos kompensuoti. Nes vadovai nebūna idealos. Aišku, labai gerai, jeigu esi toje darbo vietoje, kur tau yra autoritetas, lyderis, paskui kurį gali užsimerkę sekti dieną, naktį ir panašiai, bet tas laikas toksai praeina vis tiek. Tai pamačius tos trūkumus, tai reikia pažiūrėti, kaip galima kompensuoti, o ten gali būti visaip. Gali būti ir toksiškas vadovas, kuris labai mikrokontroliuoja, gali būti tas, kuris spaudžia arba rodo tokią nepagarbą tam tikrą ir ta prasme įvairių vadovų, arba tas politikas, kuriam svarbu pripažinimas ir svarbu jo veidas, jo išorinis atspindys, ta prasme, kaip jis. Tai žinant arba geriau pažįstant vadovus, o dirbus toje įmonėje mes pažįstame pakankamai gerai, tai reikia padėti vadovui gauti tos poreikius, kuriuos jie nori patenkinti, bet kartu suderinti su savais poreikiais, kad gauti ir savo. Jūs paminėjote tokią sąvoką toksiškas vadovas ir aš prisiminiau tokią frazę, kurią dažnai vadyboje kartoja, kad žmonės išeina palikdami ne kažkokią konkrečią kompaniją, įmonę, bet palikdami vadovą. O kas yra tas mikrokontroliuojantis toksiškas vadovas, kaip jūs jį apibūdinat? Nu, norėjau pasakyti, tas vadovas, kuris galbūt nepasitikė, bet jis nori išlaikyti kontrolę, kad kiekvienas darbas, kuris deleguoja, turi būti padarytas iki galo ir labai gerai. Ir jisai labai dažnai kišasi į procesą, nurodinėja kokiu būdu. Ir ta prasme, kad tas delegavimas gaunasi kartu tarsi nepasitikėjimas. O ką tu padarėjai? Dažnos ataskaitos. Tokie dažni tokie vat kontrolės dalykai, kurie tarsi demonstruoja nepasitikėjimą tavimi. Tai tas vadovas dažniausiai yra susikoncentravęs užduotį, į tobulą jos atlikimą ir jisai pats geriausiai žino, kaip tą užduotį atlikti ir kaip jinai turi būti atlikta. Ir visi kiti neturi teisės jam konfrontuoti arba pasakyti ne taip. Tai ta va tokia per didelė perspausta kontrolė, jinai nesukuria geros atmosferos, geros savijautos, kai tave nuolat kontroliuoja arba kai tu negali savarankiškai priimti sprendimą, turi tartis arba turi paklusti visiškai tam vadovui. Nu, bet tačiau tas vadovas greičiausiai kažkur jis nori tiesiog siekia tobulos užduoties atlikimo ir šiuo atveju, žinant tokį jo stilių, galima pateikti planą, kad numatyti visus BCD ir kitus variantus, visus galimus šaltinius poveikius, numatyti visas strategijas, kad pateikti jam savo
pasiūlymą arba savo tą kontrakto dalį, kad tu atliksi ir tu jau numatei visus galimus šalutinius poveikius, rodyti tą pasitikėjimą ir kad jisai pasijaustų saugus, kad jis labiau pasitikėtų. Reiškia, kad tu ne tik matai savo siaurą sritį, bet pamatai ir plačiau. Tai norėjau pasakyti, kad prie kiekvieno vadovo galima rasti tą ir padėti kompensuoti tą jo trūkumą. Mes pradėjom kalbėti apie tai, kokie ženklai galėtų simbolizuoti arba reikšti, kad štai galbūt metas keisti darbą ir pradėjom kalbėti apie tai, kad dažnai tas noras kyla tiesiog dėl to, kad yra kažkokių nesunkumų arba iššūkių esamame darbe, nebūtinai tas darbas yra netinkamas. Ir dabar iš to, kad pasakoja tiek apie vadovą, tiek apie tai, koks tai būtų santykis, man susidaro įspūdis, kad iš tikrųjų labai daug reikia to dialogo, reikia dialogo tarp vadovo ir tarp darbuotojo. Ir man kažkaip atrodo, kiek esu pastebėjęs, kad labai mažai to dialogo vyksta. Ir mažai vyksta, nes patys darbuotojai kartais bijo pasakyti, kad kažkas negerai arba, na, nedrįsta, kažkaip kuklinasi. Ar jūs irgi tą patį matot, kad, na, dialogo nėra, bet ne tik dėl to, kad jis negali būti, bet tiesiog žmonės, na, neprisiruošia tam, neprisiverčia? Nu, pritariu, kad kalbėti su vadovu, nes vadovas turi ir galę, ir aukštesnį postą, ne visada drąsu, bet to jo dienotvarkė yra labiau užimta. Ir iš tiesų ne taip paprasta, ir ne kiekvienų klausimų, ir kiekvieną smulkmeną dažniausiai mes neiname pas vadovo, einame, kada jau tikrai svarbu. Nu, ir aišku, irgi visokių vadovų gali būti tie vadovai, kurie labai atviri, kurių kabineto durys atidarytos, ir kurie mielai kalba, ir kurie jaučia, kada įsitraukti, tai daug tokių atvejų, bet pritariu, kad tikrai dažnu atveju arba gerokai dažniau, su kuo aš susiduriu praktikoje, kad gana sunku nueiti pas vadovą ir sunku nueiti pasakyti tiesiai, kas yra blogai. Arba sunku nueiti paprašyti, kad vadovo kažkoks elgesys, nu, kaip minėjom, tą žodį toksiškas elgesys arba tas elgesys, kuris mums sukelia neigiamas emocijas, kad parodyti, kad tai nebūtinai yra tinkamiausias jo elgesys, nes tokie vadovai dažniausiai nesuvokia, kad jų tas elgesys arba jų spaudimas arba jų didelė kontrolė, kad sukelia tokias pasekmes. Tai, jeigu mes jiems nesugebame arba neparodome to grįžtamo ryšio, tai jis nesuvokia to. Tai tikrai to atveju nėra drąsų ir tai yra gana sunku nueiti pas vadovą ir jam pasakyti. Jeigu kalbėtume apie tuos žmonės, kurie vis tik ryštasi keisti darbą, tai daro, ieško kitų kažkokių variantų, kokie būtų jūsų patarimai, kaip tai padaryti sėkmingai? Kaip rasti tą kitą vietą, kurioje jaučiuosi gerai, kur man patiktų? Nu, jeigu dar šiek tiek grįžti truputį atgal, tai pirmiausia reikia būti įsitikinus, kad tikrai esi priėmęs tą sprendimą ir tai yra pats geriausias sprendimas. Nu, tai reiškia, kad jau toje situacijoje esi išbandęs kelis būdus ir nepavyko arba nepasiteisino. Ir reiškia, kad išėjimo kaina, praradimai to išėjimo, nes vis tiek tai kainuos, jie yra, ta kaina yra mažesnė negu kad likimo kaina. Reiškia, likti kainą, tu jau supranti arba suvoki, kad tau likti toje vietoje kainuoja per daug pastangų arba per daug įdedi savęs už tai, kiek gauni algos ir panašiai. Tai reiškia, kad tu jau esi tikrai pasirengęs. Nu ir aišku, būtų labai gerai ne tik pačiam priimti sprendimą, dažniausia šeimoje mes pasikalbame su sutuoktiniais, bet galbūt ir su draugu arba su kažkokiu konsultantu ar psichologu galima pasikalbėti. Taip pat, ta prasme, turėti jau kažkokį patvirtinimą iš išorės. Nu ir išeinant iš darbo, tai aišku, nereikėtų sudeginti tiltų, ta prasme, ir nedaryti to per vieną dieną. Net iš kitos pusės sakyčiau taip, kad, nu, nežinau, dabar, vat, pavyzdžiui, laisvoje profesijoje, sakysim, dirbat kaip žurnalistas, tai arba daug yra tokių laisvų arba pusiau laisvų profesijų, kai mes turime kasdien rūpinti savo karjerą ir ieškoti naujų sutarčių, ta prasme, būti ne tik tai gerų darbuotojų, bet ir taip pat kurti savo profesinius ryšius ir galvoti, ką aš galbūt ateityje dirbsiu. Tai tas autoritetas arba tas, nu, sakysim, žinomumas, pripažinimas, įskaitant ir aplinkinės įmonės, asociacijas arba kažkokią visuomeninę veiklą, taip prasme, kur esate matomas, tai tuo reikėtų nuolatos rūpintis. Tai turint jau kažkokį tai konkretų pasiūlymą, tai tada bus labai lengva priimti. Bet, sakysime, jeigu tik palikti įmonę dėl tų pasekmių, dėl didelių, tai tada, aišku, reikia turėti finansinę kažkokią pagalvę. Ta prasme, žinoti, kad kelis mėnesius, kol ieškosi darbo, o kuo aukštesnės pareigos, kuo retesnė profesija, tai tuo ilgesnis tas laikotarpis gali būti.
tai reikia žinoti, susitaikyti su to, kad kažkurį laiką nu, teks pasispausti arba kažkokius tai dalykus. Ir aišku, šimis sunkiau bus, jeigu banko paskolos ar kažkokie kreditai, kurie spaudžia, nu, tai reikia tos objektyvai jau įsivertinti dalykus ir be abejo su šeimoje pasitarti, nes tai yra jau tada ne vienas žmogaus klausimas, jeigu šeima, jeigu vaikai dabar negauna pajamų dėl to, kad tėtis ar mama nebeturi darbo. Aš jau per senas, kad keiščiau darbą. Tokia frazė. Ar egzistuoja iš tikrųjų na, kažkokios tai amžiaus apribojimai, kai jau na, žmogus sako, gerai, viskas, jau matyt, čia tada ir dirbsiu jau iki pensijos, jau nieko čia nebekeisiu, nes per vėlu, dabar jau yra per sunku rasti naują darbą, darbo rinkoje esu, tarkim, nepatrauklus dėl savo amžiaus ir panašiai. Nu, čia matau du aspektus. Vyresnė karta kitaip žiūrėjo darbą ir kitos darbo vertybės. Ta prasme, vyresnė karta, jie gali sunkiai dirbti ir jie mažesnius turi lūkesčius darbui kaip saviraiškos ir kitų dalykų. Tai tas vat, darbo nekeitimas, kad per vėlų, kad aš galiu kantriai dirbti tame pačiame darbe gana ilgą laiką, nu, tai yra tos vat, vyresnės kartos bruožas ir tai yra normalu. Jeigu kalbėti apie jauną kartą, kuri dabar yra, tai darbas pirmiausia jau yra laimės šaltinis arba saviriškas. Darbe mes tikrai praleidžiame daug laiko ir neužtenka tik tai gauti pinigus. Mes norime žymiai daugiau iš to darbo. Ta prasme, daugiau lūkesčių sudėdami į darbą. Ir tada tas svoris, ar aš per jaunas ar per senas, jis jau yra kitoks. Bet aš, jeigu apskritai, jeigu taip pat tą klausimą užduoti, niekada nevėlu. Nes greičiausia, kad mes dirbsime gerokai ilgiau, tie, kurie dabar dirbame, tauta sensta, visos Europos tautos sensta, pensinis amžius greičiausia bus stumiamas, tai mes tame aktyvioje veikloje, galbūt tai nebus tokia pati, kaip jaunam amžiui, greičiausia mes busime ilgai. Tai per gyvenimą tikrai pakeisime daug tų veiklų. Tai vis tik jūs pritartumėt, kad jaunoji karta, apie kurią dabar daug yra kalbama, skaitmeninė karta, tūkstantmečio karta ir daugybė kitų epitetų jie yra klijuojami, kad yra žmonės nekantrus, kurie na, pabūna, nepatinka, negavau tokio atlyginimo, kokio norėjau, išėjau kitur, nevertino manęs, galbūt nedavė pakankamai atsakomybių, kad yra iš tikrųjų mažiau pastovų žmonės? Sakyčiau kitaip. Gal jie turi daugiau to egocentrizmo arba narcisizmo, ta prasme, kad jiems svarbiau, kaip jie jaučiasi tame darbe ir jiems svarbiau yra asmeniniai kriterijai, asmeninis tobulėjimas, asmeninis augimas, negu kad lojalumas įmoniai. Ir jiems tas lojalumas įmoniai, tas, kas būdinga vat, mūsų kartai arba vyresniai kartai, tai jiems tas jau nueina į kažkokį paskutinį planą, į tolimesnį planą. Jiems labiau saviriška, svarbesnė, bet tai nėra blogai, ta prasme. Jeigu jie randa vietą, kur randa saviriškai, kur gali aukti, tai tikrai jie gali likti. Ir labai natūralu, kad tie jauni žmonės jie greitai mokosi. Ir jeigu jie neranda savo karjeros galimybių toje įmonės viduje, išauga tą įmonę arba tą darbo vietoje, kurie yra, tai natūralu, kad jie paliks. Gerai, mes vis tiek kažkaip noriu grįžti prie tos pradžios, nuo kurios pradėjau, jūs mane šiek tiek nukreipėt kitą linkmę, sakydamas, kad čia galbūt nebūtinai reikia iš karto viską imti ir keisti, reikia žiūrėti, ką galima padaryti esamoje situacijoje. Tokie yra du skirtingi požiūriai, bent jau, na, aš kažkaip matau. Vienas iš jų sako, kad jeigu pradėsi gyvenime daryti tai, kas tau labai patinka, tai niekada nereikės dirbti, o kitasgi sako, kad reikia labai aiškiai atskirti savo pomėgius nuo darbo ir kad tavo hobis neturėtų tapti tavo darbu, nes neturėsiu hobį. Tai vis tik, kokie turėtų būti, na, mūsų galbūt, nežinau, lūkesčiai iš darbo, gal mes kartais labai skirtingai tai žiūrime, tikimės per daug, darbas gal ne visada, kad turi būti tik malonus. Jeigu kalbėti apie tendencijas, apie tą jauną kartą, tikrai ieško malonaus darbo ir tikrai ieško tų dalykų, ta prasme, mes jau gyvename pakankamai gerai, pakankamai komfortiškai, tie pirminiai poreikiai yra patenkinti ir ieškome jau tų aukštesnių poreikių, jeigu kalbėt pagal Maslow piramidę. Ta prasme, saviriškos ir kitų galimybių. Ir netgi jeigu pažiūrėti, ką rodo tyrimai, tai jauni žmonės, jiem darbas yra svarbesnis net už draugystę. Ta prasme, kad jiem darbas apskritai prioritetų, ta prasme, prioritetos yra top, ta prasme, pirmoje vietoje. Tai kai yra toks lūkestis darbui, tai tada natūralu, kad į darbą mes
perkeliame tos lūkesčius ir ieškome tos laimės, tos saviriškos. Tai tada to malonumo arba to, ką mes suprantame kaip hobis, ten, kur mums malonu ta veikla, kuri įtraukia, kur mes esame sraute, kur mes galime ilgai būti, kur nejaučiam laiko ir kur mes ir tobulėjame ir kartu yra iššūkis, nu tai tada tai yra idealus darbas. Ar visada tą pavyksta pasiekti? Greičiausiai, kad ne. Tai todėl, sakysime, arba jeigu darbe kažko trūksta, aš pirmiausia rekomenduočiau ne keisti darbą, bet pasieškoti tų dalykų, kurių tau trūksta gyvenime, tų saviriškus galbūt kažkokioje nevyriausybinėje organizacijoje arba kažkokioje kitoje veikloje, paieškoti ir patenkinti tos poreikius arba susirasti hobius, kurie kartu yra su darbu, ta prasme nedaryti to kategoriškumo, kad darbas arba karjera. Bet gali būti jie abu kartu. Vienose mes gauname pinigus, kitose mes juos išleidžiame kaip hobį, bet patenkiname kitus savo poreikius. Na, o tiems, kurie vis tik turimoje darbovietėje, tarkim, nežinau, turėtų daugiau atsakomybių arba gauti geresnį atlyginimą, arba galbūt kilstelėti save šiek tiek vieną pakopą karjeros laiptais aukšteliau, kokį galėtumėt patarimą duoti? Kaip vis tik prieiti, išdrįsti prie to vadovo ir pasakyti, ko aš iš tikrųjų noriu? Prieiti, tiesiog prieiti. Tai galbūt yra nedrasu, bet tiesiog reikia prieiti ir aišku, nereikėtų, labai priklausys nuo to, koks yra vadovas. Jeigu vadovas yra darboholikas arba tas, kuris labai susikoncentravęs būtent į veiklą, tai kalbėti apie asmeninį gyvenimą jis to negirdės. Tai aišku, kad su vadovu reikia kalbėti apie savo pareigas, apie tai, kaip dirbi su vadovu, ta prasme, apie savo lūkesčius, ko tikės iš vadovo, kiek nori iš paramos, kas padeda, kokia motyvacija, kas tave motyvuoja, kas tave padeda išlaikyti ir apie tos dalykus, apie darbinius. Kai kuriais atvejais vadovai galėtų, ta prasme, galima kalbėti, kad vat man gimė sūnus, dabar aš noriu didesnės algos. Bet dauguma atvejų vadovai tiesiai neprims ir labai retas vadovas kreips, ta prasme, dėmesį, kad dabar man aš per daug dirbu, per mažai turiu laisvalaikio. Tai su vadovu greičiausiai mes turime turėti argumentus, ką mes darome, kaip darome, ką mes norime daryti daugiau, kad uždirbti daugiau įmonėje vertės sukurti ir kad atitinkamai gauti ir savo daugiau. Kalbėti apie profesinį kelią, o ne apie užklasinę veiklą. Pirmiausia, taip, nes su dauguma vadovų bus sunku kalbėti, arba su kai kuriais tikrai geriau iš vis nekalbėti apie laisvalakį, nes galbūt jie nemato nieko kito, jie į darbą atėjo tik tai dirbti. Kągi, dėkoju Jums už Jūsų patarimus ir už Jūsų įžvalgas. Aš tikiu, kad ir mūsų klausytojai bei žiūrovai tikrai ras, ką pritaikyti savo kasdienybėje. Na, o priminsiu, šiandien studijoje kalbėjome su Mykolo Romerio universiteto lektoriumi, karjeros konsultantu Nerijumi Mikalajūnu. Dar sykį. Atsiprašau, Kęstuti, aš Jūs vis kažkaip du kart pavadinau ne taip. Tai atsiprašau, su Kęstučiu Mikalajūnu. Na, o tiems, kurie galbūt neišgirdote visos laidos, tai priminsiu, žiniuradijas.lt archyvo skiltyje rasite visus laidų įrašus. Na, o aš Darius Matas, linkiu Jums gražios dienos. Ekspertai pataria.